Tas mano matas. Na, nesvarbu, tau visų vienodas. A tavo ar mano dėdelė, ar jos visas vienodas? A vienam daugiau apskurs. Fizika. Vienam aukščiau, kitai žinau. Nu jo. Nu kaip, viena dalis, kai vas skutėsi. Taip, kita, taip, kita prasikyti, kita žiūrėjai. O jūs atsiskutės? Nu, aišku. Kitas, ne? Bet pirmas. Kas? Pirmiškai. Pirmiškai? Nu, kad tu galvoji. O kaip yra pirmiškai? Parodyk. Tu pirma parodyk, kaip yra pirmiškai. Nu, tai parodykis. Tu pirma parodyk. Ne, tu už ką daro tą neįsiu. Kaip aš galiu pasakyti? Nu, ne, negaliu. Kaip aš galiu pasakyti? Žinai, visi vyresnis, ne daug, bet vyresnis. Bet ne, aš turiu. Garsiau galit šneikėti? Ne, ką niekas neįgirdu. Nu, tai mes negirdam, kiek nieko nėra. Kienis, kaip aš galiu pasakyti, daug geresnį turų, negu čia jūs eini pasaulyje. Jūs daug geresnį turit, ką geresnį? Na, kienis. Ką? Kaip? Gėdinu sakyti, nu, bibuką. Nu, bibuką, nu. Nu, dabar, aš tau daleiskim. Su savim reikalą turėčiau. Nu. Bibuką tau fizikį kysiu. Nu. Tu dar manęs prašinu, kad dar pakraštųsiu. Aha. Dar paprašinu. O dabar, pasakysiu, dar kitą atveju. O dabar iš tų jaunesnių spygą. Nu, kaip čia pasakė? Nu, kaip čia pasakė, sėsinga. Spygą tau kuo tai, iš tų jaunų. O aš dabar įkišiu tavo fiziką. Tu dar kartą prašytum, dar kartą, kaipuotum. Ir už kaipuotum. Aš taip pasakau, tiesiai šviesiai. Jeigu daug panų turės, tai... Aš dabar, va. Vienu atveju kokias penkiom iš karto. Iš karto penkias, ane? Tai kiek šiandien jau buvo? Ne, šiandien ne vienu. Kodėl? Nebuvo. Nu, palaiškinti, gerai, mergiai, ateisiu, kada kitą kartą jums. Paskutinė, va, galiu pradėti paskutinė. A, pilns pakelis. Pilns pakelis, kur pilns pakelis? Eik, mažiukai, o gražias kojas, jis. Mano gražias kojas? Va. Nu, paleisiu tam panė. Nu, ko jį yra dienėlį, reiks padavinuoti abijomną. Mėgstas tam dienės, sako. Reiks padavinuoti. Padavinuoti. Nu ką, nu, blėt, tokias mergikės pizdės, o kojas kokias, kudūras, abijūnų, na. Mes krepšininkas. Krepšininkas? Aš kada buvau mergėjus. On tokių užlipos pizdės. Ar visą naktį valyti? Ne, pakalbės. Ar visą naktį valyti? Nu jo. Nu ką, ne, a gaila, kad pizdikis. Dušiu, kad gaila.